Po trumpų vasaros atostogų Ekovizija vėl grįžta į Lietuvos ryto televizijos eterį ir siūlo vėl keliauti po Lietuvą ieškant švariausio krašto. Ir šiandien lankomės Šiaurės Lietuvoje, Radviliškio krašte. Pažiūrėkime, kaip šio krašto žmonės tvarkosi su atliekomis. Radviliškis nuo seno garsus geležinkelio vagonų depu. Per kraštą teka upės Muša ir Nevėžis. 4 jo intakai, telkšo 9 ežerai ir 10 tvenkinių. Penktadalį rajono ploto užima miškai. Krašte gyvena apie 39 tūkstančiai gyventojų. Šiuo metu čia skaičiuojama daugiau kaip 10 tūkstančių individualių valdų, kurių savininkams savivaldybės administracija stengiasi sudaryti kuo geresnes sąlygas rūšiuoti atliekas. Bendra naudojimo konteinerių aikštelių iš viso yra 234, 142 daugiabučiam tame tarpe, 60 kapinėse, 60, apie 20 garažų bendryjų ir kažkur apie 9-10 yra sodų bendryjose. Bendra naudojimo mišioms atliekoms, o rūšiavimui bendra naudojimo atliekų konteinerių aikštelių yra 100 rajone. Šiuo metu daugiau nei pusė individualių valdų gyventojų yra gavę ir rūšiavimui skirtus konteinerius – plastikui, metalui ir popieriui, bei atskirą konteinerį stiklo atliekoms. Šiuo metu esam paskelbę konkursą nupirkti dar 1800 komplektų individualioms gyvenamos valdoms konteinerių. Tai va, tikimės gavę dar aprūpinti individualių valdų gyventojus. Turime tekstilės atliekų surinkimo konteinerių. Šiandien dienai kol kas turime tik 5 konteinerius. Po 2,5 kubo talpos aikštelių esame padavę pagal APVAS projektą. Pirkimui dar 12 konteinerių, tokios pat 2,5 kubo talpos konteinerių įsigijimui. Radviliškio rajone visas atliekas, tiek komunalinės, tiek rūšiuojamas, surenka ir tvarko bendrovė Ekoservizas. Visos mišios atliekos vežamos į Šiaulių rajone veikiantį Aukštrakių savartyną. Iš individualių valdų buitinės atliekas vežame vieną kartą per 2 savaites, pakuotės atliekas, ir tai yra antrinės žaliavas ir stiklą vežame vieną kartą į mėnesį iš individualių gyventojų, o iš bendro naudojimo aikštelės aptarnaujam Radviliškio mieste 4 kartus per savaitę. Baisiogaloj, Šeduvoj aptarnaujame vieną kartą per savaitę, o antrinės žaliavas aptarnaujame vieną kartą į 2 savaites ir stiklą vieną kartą į mėnesį. Pačiam Radviliškio mieste rūšiuoja atliekas geriau, kaimuose ne taip gerai kaip mieste, bet lyginus su Lietuva, tai panašiai kaip ir visoje Lietuvoje. Kaip ir daugelyje šalies savivaldybių, taip ir Radviliškio krašte yra individualių valdų, prie kurių sunku privažiuoti didesnėms atliekų surinkimo mašinoms, ypač rudenį ir pavasarį. Tad kaip atliekomis gali atsikratyti tokių valdų gyventojai? 87 yra konteineriai pastatyti toliau, dėl neprivažiavimo toliau nuo jų. Šitiems gyventojams taikoma nuolaida rinkliavoje, kadangi jiems, sakykime, toks nepatogumas. O tas nepatogumas kartais susidaro dar ir dėl to gyventojai nelabai ir nori, kad su didžia stambia gabarytėm, mašinam sunkia svoriam važiuotum ten ypač pavasarį ir rudenį pažliugus keliams, sakykime, kad jiems sugadintų tai dar ir išeinant iš šito, bet mes randam kompromisą ir, sakykime, jeigu tik nenorim, mes jiems pastatome toliau didesnį konteinerį, kad, sakykime, negadinti tai kelių ir nuotaikos patiems gyventojams, kurie būnam patenkinti ir jie matyti ir mes. Na, o dabar keliaukime į Radviliškio rajone, Žironų kaime veikiančią didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelę. Ir pasiteiraukime čia atvykusių gyventojų, ar reikalinga tokia aikštelė. Aš esu padangas atvežęs, pakeitęs mašinos. Šiferį buvo atvežęs, kelius ten lapos. O šiandien ką atvežėt? Šiandien dujinį atvežiau. Bet ne savo? Savo pakeičiu kitą, į tą jų pasenus, sakė. Viskilės nedėk ten, kas tai žmona, žinai. Ir va, kaimyną atvežėt parodyt? Nu, ką padėtų iškrau, žinai, vienam sunku. Čia reiks padangų atvežti. Tai ir gerai, kad... Jis turi padangų, dabar žinos, kur atvežti. Nežinojat, kad tokia yra? Ne laikrašiuose, ne per televizorių nerodė. Tai kaimynas pasakė, tai ką dabar vešit į ją? O, į padangų įmasė, kad 20 turiu. Dar žiniai, sukrautos... Aukščiausia, kurios dėti. Tai turbūt visų net neprims iš karto, po 5 čia turbūt galima. Nu, tai 5 paliksiu ten, kur padės, daugiau kitą dieną dar 5. Tai ar reikia tokio aikštelio? Labai reikia, labai. Geros aikštelės, gražios, švaru, gražu, nu ką čia.
Čia daik su šlipsu atvažiuotų ne taip, kad dabar, kaip mes apšiūrė tokie. Nuo 2009 metų, kai didelio gabarito aikštelėse buvo surinkta virš 800 tonų per metus Radviliškio rajone, tai šiai dienai už 2017 metus jau tie kiekiai yra virš 2400 tonų. Tai tikrai mus džiugina, kad šios aikštelės likusios turi savo sakykime, atliekų turėtojus, kuriems yra patogu ir tie, kurie supranta šių aikštelių naudą, prisidedant prie atliekų tvarkymų. Į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelę nemokamai galima priduoti didžiasias statybos remonto atliekas, pasenusią elektroniką, pavojingas atliekas. Kai kurių atliekų kiekiai yra ribojami. Tai yra padangų kiekis, 4 vienetai per metus arba statybinių atliekų, tai yra iki 500 kg. Būtent labai aktuali atlieka, tai yra pavojingos atliekos kaip turinčios asbesto, tai yra keičiant stogo dangą, tai yra iki 15 lapų. Vienas rinkliavos mokėtojas arba gyventojas Radviliškio rajono gali atsikratyti šitą aikštelį. Čia pat greta didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės yra ir žaliųjų atliekų kompostavimo aikštelė, į kurią gyventojai gali atvežti sodo atliekas, medžių ir krūmų genėjimo atliekas. Pridavus atliekas ir jas priėmus, mums tikrai darbas nepasibaigė to. Lygiai taip pat kaip ir su kitomis atliekomis, nepasibaigė atliekų tvarkymo kelias šitoje aikštelėje. Tai yra didžiulis procesas arba atliekų tvarkymo kelias, pavadinkime jį, kuris tik tai pirminis etapas. Jas priėmus, toliau su kiekviena atlieka yra atskirai tvarkoma, priklausomai nuo jos tvarkymo būdo, tas, kuris yra numatytas. Konkrečiai su žaliųjų atliekų, tai yra šakos malomos ir atiduodamos atliekų tvarkytojams, tie, kurie turi galimybę jas susmulkintas naudoti kaip kūrą medieną. Žaliosios atliekos yra kompostuojamos, vartomos, sijojamos, kol gaunamas kompostas. Nuo 2017 metų Liepos mėnesio Radviliškio rajone įsigaliojo dvinarė atliekų rinkliava. Kaip ir visur, ją sudaro pastovioji ir kintamoji dalys. Pastovėje dalį moka visi nekilnojamo turto savininkai, o kintamoje tie, kam teikiama atliekų surinkimo paslauga. Nuolat negyvenantys poilsiautojai, sodybų savininkai turi galimybę kintamąją rinkliavos dalį mokėti tik vasarą. Jeigu jie pageidavė, be abejo taip, kadangi kai pastovioji ir kitamoji rinkliavos dalis yra, tai už kintamą dalį moka už konkrečią paimtą atliekų kiekį. Tai priklauso nuo sodyboje, sakykime, individualioje valdoje esančio konteinerio tūrio ir išvežimo ištuštinimo dažnio. Radviliškio savivaldybės administracija Radviliškio Šeduvos miestuose ir Baisiogalos miestelyje planuoja įrengti 36 pusiau požemines ir 71 antžeminę atliekų surinkimo aikštelę. Kai kurios aikštelės projektuojamos naujose vietose, o kitos vietoj senųjų atliekų surinkimo aikštelių. Bus aptverta ir bus trinkelėmis suiklota teritorija. Ir kad ir tie požeminiai mūsų bus ne ratukų, bet šiek tiek įgylinti, sakykim, antžeminė dalis mūsų pagal technines sąlygas pateiktas, praktiškai iš to žiūrint nelabai skirsis antžeminė dalis. Pusiau požeminės ir antžeminė, sakykim, forma, apipavidinės, jos bus vat, tokios daugmaž panašios. Radviliškio krašto gyventojai kasmet vis mažiau palieka atliekų konteineriuose. Savivaldybės administracijos darbuotojų manimu tai susiję su rajono gyventojų pastangomis rūšiuoti atliekas. Taip pat nuo 2017 metų įvesta depozito sistema. Deja, tam įtaką daro ir gyventojų emigracija. Bendras mišrių komunalinių atliekų kiekis bendras surinktas rajone mažėja. Šiuo metu mažėja vežėjo surinktas, ryškiai mažėja, o į didelio gabarito aikšteles surinktų didėja. Bet bendras surinktas ir iš didelio gabarito atliekų surinkimo aikštelio ir vežėjo surinktų iš konteinerių, iš gyventojų, jis mažėja. 16-17 lyginant sumažėjo kažkur 380 tonų. Į Radviliškio kraštą dar sugrįšime ir kitą sekmadienį, bei užeisime į miesto katilinę, kurioje esantis biokuro katilai Radviliškio krašto gyventojus šildo jau 10 metų. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijungite mus kitą savaitę. Iki!